aukšta klasė. Sveiki, čia Mindaugas Lapinskas ir laida Aukšta klasė. Taip pat turime kitą vedėją, Raigardą Musnicką. Sveikas, Raigardai. Sveiki. Šioje laidoje mes kalbame apie žmonės iš žurnalų viršelių. Ne tik su pačiais įžymiais ar garsiais žmonėm, bet taip pat ir su jų gamintojais. Ne tik domimės, kaip reikia elgtis, kad kai tave ima persekioti paparaciai, bet ir patariame tiems, kurie norėtų turbūt tapti tokiais, kuriuos tie paparaciai vaikosi. Netgi jeigu turi tūkstančius sekėjų socialiniuose tinkluose, esi visiškai niekas, jeigu nesirodai madinguose aukštuomenės vakarėliuose. Jų svečių sąrašas parodo tavo visuomeninį svorį, su kuo tu esi pažįstamas ir su kuo bendrauji, parodo, kiek tu esi reikšmingas pasaulio įtakingiesiems. Be reportažų iš vakarėlių, turbūt yra tik tai pirmas žingsnis į galutinį tikslą atsidurti ant žurnalų viršelių. Vakarėliuose reikia mokėti ne tik tai lankytis, bet taip pat ir juos organizuoti. Kodėl vienos garsenybės kviečiamos, o kitos ne? Jeigu jūs esate garsenybė, kada reikia ateiti į vakarėlį, o kada galima tiesiog nieko apsimesti, kad nieko negirdėjai. Galų gale, jei jūsų niekas nekviečia, ką daryti, kad bent kartą galėtum paragauti dievų nektaro. Mūsų laidos svečias, stilistas Mantas Petruškevičius, vakarėlių kūrėjas ir ekspertas. Labą dieną, Mantai. Labas rytas visiems. Kiekvieną savaitę būna pilna reportažų iš įvairių švenčių, iš dar vieno priėmimo, dar vieno vakarėlio. Tačiau vis dėl to organizuojamos vis naujos ir naujos. Tai kodėl žmonėms nenusibosta tie tokie renginiai? Vaikščioti į vakarėlius, ar ne? Supratau klausimą, taip, kodėl nenusibosta. Taip. Ko gero, vienai klasiai, kuri jau pabaigė savo vaikščiojimą, pabaigė tą erą, jau jiems tas atsibodo ir jiems nebeįdomu. Ir jie galbūt pradėjo savo tam tikrą kitokį gyvenimą, kur tas yra visiškai nereikalinga. Man tas yra kasdienybė, man tas kol kas mano gyvenimo būdų netrukdo, man patinka bendrauti su žmonėmis, man patinka, kaip mane supa daug tiesiog apsupties žmonių būti, bendrauti ir tiesiog vystyti bendras temas, kažko užmėgsti pažintis naujas. Lietuva, aišku, tas yra sudėtinga, nes tai priklauso nuo renginio kokybės ir tavo nuotaiką. Skaičiavote, kiek gaunate kvietimų per mėnesį maždaug? Ar yra bent diena, kai negaunat? Dažniausiai nereaguoju į elektroninius kvietimus ir netgi atrašau labai grubius laiškus, nes man patinka gauti popierinį, tokį gražų kvietimą, kurį nesinorėtų išmesti. Bet į mėnesį tikrai būna nemažai. Jeigu ruduo ir tas būna vakarėlių bumas, tai net kartais būna ir į savaitę ir 10 kvietimų, ir į mėnesį 20 kvietimų visokiausių. Bet reikia atsirinkti. Aš kaip jūs atsirinkat? Skirstyti į klases, kas gerai, o kas ne, ir kartais netgi, jeigu iš tam tikrų kažkokių tai niuansų aš patenku į tą vakarėlį, nueinu, nes yra labai daug pažįstamų, yra labai daug draugų ir iš senų laikų tapę jau, kurie pradeda organizuoti vakarėlius arba jie tampa renginių organizatoriai, dar kažkur, tu kartais negali nenueiti ir tiesiog eini draugiškai. Tai kartais tenka ir netgi po to paskambinti, paprašyti, gal nedėkit manęs iš to vakarėlio į žurnalą arba dar kažkaip. Tai tiesiog palaikant, tu kartais nueini, bet o kas svarbiausia, man tai jums renginė? Į kuriuos tu vakarėlius eini, nes kartais tikrai investuoti laiką savo, investuoti tuos pačius pinigus, nes reikia nueiti ir kirpyklą, reikia ir kvepintis, reikia ir eiti su gražiais batais ir su gražiu kostiumu. Man tiesiog gaila. Tiesiog, kad tas atsibosta. Bet žiūrėkite, jeigu elektroniniu paštu ateitų jums kvietimas, sakykime, į prezidentūrą, tai jūs atmestumėt arba tokį? Arba susitikti su Jamesu Blantu. Tokius kvietimus tokiems yra atleistina. Bet kadangi pas mus vakarėlį netempia į kitos, kaip pasakyti, kaip jūsų laida vadinasi, aukštos klasės, jų yra labai nedaug, todėl į tuos gerus renginius yra privaloma gauti gražų gerą kvietimą. O dažniausiai renginių organizatoriai Lietuvoje nežinau, kur tuos pinigus padeda, kad ateina tiesiog ne kvietimas, o šiukšlė, verta šiukšliadėžės. Tai dažniausiai kvietimai ten atsiduria ir dažniausiai tie vakarėliai yra tiesiog, juos yra
nereaguojama. Dabar Lietuvoje yra tokia labai stipri tendencija, kad kvietimas realiai užduoda ir toną. Aš nekalbu apie prezidentinius vakarėlius, kur aš esu buvęs. Kai jie dar vykdavo. Ir tam tikras rušistų vakarėlių, bet yra dabar labai svarbu. Jeigu labai renginys rimtas, bet pavyzdžiui, jums gali nepatikti kompanija renginyje. Kokia nors, žmonės, kurie, sakykime, jums yra atgrasus ir iš esmės jūs dėl to galite nesutikti. Ar jūs žinot, kas ten ateis? Man dažniausiai užtenka sužinoti, kas organizuoja ir tu jau įsivaizduoji, koks tai bus renginys. Jau praėjo tie laikai, kad eitų visi ten, kur tiesiog bet kur, į bet kokį renginį, kur gerti kažkokį tai putojantį gėrimą šiltą, nuo kurio galva skauda ir žinai. Na gerai, be tikro šampano. Kokie dar yra kriterijai, pagal kuriuos žmonės galėtume pasakyti, kad va štai atsiuntė man tų kvietimą ir man tas ateis? Ką jie dar turi pažadėti? Organizatorius labai svarbus, kvietimas geras yra labai svarbus, geras renginio didžėjus, užtikrinama tam tikras ratas žmonių, su kuriais bus gera ir malonu būti, kur nebus gėda, kad tu tam vakarėlėje buvai, nes kartais yra gėda būtent, kad tu tam vakarėlėje buvai, nes baisu, kad tavęs netapatintų su tai žmonėmis. Ir tas vyksta labai dažnai. Ir man tas yra tiesiog katastrofiškai baisu. Ir aš kartais skambinu ir sakau, prašau, išimkit nuotrauką, nes man tikrai yra. O ką turite žmonės pridaryti, kad jums nes būtų galvoja, kad yra aš esu draugas arba ten. O kokie tie žmonės panašiai man tai kartais būna? Panevežio banditai? Ir tokie, ir tam tikros moteris, kur, iš tiesų, tu kažkaip neturi nei ką kalbėti ir stengiasi iš ten greičiau pasišalinti, arba jau jeigu fotografuojasi, stengiasi būti rate truputėlį per atstumą. O tai čia yra normalu klausti, kas dar ateis? Man tai yra absoliučiai normalu ir aš nematau čia nieko keisto. Man yra labai svarbu, kas ateis, nes, kaip ir minėjau, laiką gaišti visai nesinori, o man geriau fainai pagulėti ant sofos. Turi sąrašą asmenų, su kuriais jūs nenorėtumėt būti vienam vakarėlį ar ne? Tokio sąrašo neturiu, bet jeigu jis ir būtų, tai aš mielai pateikčiau, kol kas dar nesudariau. Ir neturite net numatęs tokio savo? Suprantat, man yra nesuprantama, kaip gali ant viršelių būti nusikaltelių žmonos, nuogos su savo kryvom krūtinėm ir panašiai. Ir man yra daug dalykų tokių nesuprantamų ir kodėl yra tos personos kviečiamos į vakarėlius. Bet jeigu mano organizatoriai, kad jiems tos personos reikalingos, kurios neturi apie nieką suvokimo, tik apie savo pigias klumpes, tai man yra, suprantat, mano yra kita nuomonė ir supratimas, nes man yra labai svarbi ir vakarėlio atmosfera, kur jisai vyksta, kokiu mes tuo, įprasta, aišku, Lietuvoje tiesti tą kilimą, kokiu raudonu kilimu eisime, ar storesniu, ar tuo, kur 10 litų kvadratas. Aš, kadangi tas smulkmenas žinau, man yra iš karto aišku, ir aš nusipiešiu bendrą vakarėlio vaizdą. Ir žinau, kas organizuoja ir ko galima tikėtis. Kiti žmonės, kurie retai lankosi, bet jie yra gan prabangus arba protingi, iš esmės, jiems tiesiog atėjus kartais netgi gali šokiruoti. Na gerai, tai įsivaizduokim, yra žmonės, kurie nori surengti tą vakarėlį, tai kokiegi tie kriterijai turėtų būti tų A sąrašo žmonių? Ką vertėtų kviesti? Koks jūsų būtų patarimas? Gera atmosfera, gera kompanija. O kokie tie žmonės turėtų būti? Žmonės, kurie kažką tikrai veikiantis gyvenime, kurie, aišku, yra protingi, nes man yra smagu irgi šalia protingų žmonių stovėti, kad po to galėtum pats pasisemti ir pasinaudoti jų bendravimo kultūrą arba tiesiog jų patarimais, nes iš tiesų su jais malonu bendrauti. Tiesiog su kuriais tu norėtum būti bendroje aplinkoje. Va, tas yra labai svarbu, nes labai ta tendencija vyrauja, kad kviečiama iš tiesų tik dėl masės. Bet iš tikrųjų nepaslaptis kartais, tenka girdėti, aš nežinau, pats aš nesu ten vakarėlių dalyvis, bet kalba kiti, sako, kad jeigu nori, kad renginys pavyktų, reikia pakviesti Mantą Petruškevičių. Šalčiūtė. Nes prekinis ženklas yra. Reiškia, man Šalčiūtė ne rodiklis, čia jinai nežinau, kam yra rodiklis, jeigu jinai skraido tos reklamose ten iškėlus ranką, bet man čia yra jinai su savo, kaip ten, tais boyfriendais, su viskuo, su jų pasisakymais, aš tiesiog iš karto kancelinu, iš karto delitinu iš Facebooko, aš net nenoriu matytų postų, nes man yra bukiškumo ir bukumo viršūnė ten. Bet tai gerai, bet sakykime, vėlgi, grįžtant prie to, kad kviečia jūs dėl to, kad, sako, jeigu yra Mantas Petruškevičius, vadinasi, buvo geras renginys, arba ten kitas asmuo. Mes turėjome, susidūrė visai nesiniai buvome, kur buvo jūsų paminėtos pavardės ir mes skambinome ir ačiū Dievui nuostabų žurnalistai, kurie mūsų suprato, kad to žmonės, kai kuriuos tiesiog išėmė.
Bet ar jūs jaučiatės išnaudojamas tam tikrą prasme renginiams? Labai jaučiuosi ir labai dažnai. Ir ką tokiais atvejais dar? Juk iš esmės klausimus galima išspręsti. Aš tiesiog viešai iškeliu skandalą. Netokį matomą, bet kam reikia. Tai čia skandalą čia kokiais atvejais? Kokiais atvejais? Tokiais, kur tu atėsi vakarėlį, jautiesi išnaudojamas. Ir net, kadangi aš įsivaizduoju visokias antraštės, įsivaizduoju po to visokius komentarus, aš tiesiog manau, kad man to nereikia. O ką tai reiškia išnaudojamas? Nes jie pažada organizatoriai kartais vieną, kad nebus žmonių tam tikrų, o ateini ir matai ką kita. Arba pažada vieną ir tu ateini ir tu jautiesi, kad tu visiškai esi ne ten. Aš tiesiog nenoriu būti tai žmonių. Bet organizatoriams sunku pagauti, pavyzdžiui, vat jūs sakote, neturite sąrašo, ar ne? Jeigu visi taip sąrašus sudarinės, kas gausis. Ne, tai ir man tas sako, jis neturi sąrašo, tai būtų daug paprasčiau, jeigu jis turėtų sąrašą arba nusiųstų organizatoriam ir sakyt, vat, pavyzdžiui, ta persona man netinka prie mano, reiškia, kompanijos. O, žinokit, aš nesu mega star, kad, žodžiu, kad man siūsti tokius sąrašus, bet aš tiesiog, vat, ką ir minėjau ir dar pasikartosiu, kad iš tiesų tu žinai, kas organizuoja ir tu viską gali nuspėti ir tu gali atsirinkti. Na gerai, tai jeigu taip žiūrėt apie tą A sąrašą, tai kiek maždaug Lietuvoje yra žmonių, kurie priklauso tokiam sąrašui, su kuriais negėda būti vakarėlį ir negėda fotografuotis, pavyzdžiui, jums? Nu, su jumis man nebūtų gėda fotografuotis. Bet koks tas skaičius yra tų žmonių? Realiai mes nekalbame apie 10 ar 50 ar 100. Mes kalbame labiau apie pramogų, ar ne? Tokį mes nekalbame apie tos verslininkus, nes jis visada yra smagu būti kompanijose, kurie yra daug pasiekę, kuri turi didelės kompanijas ir turi ką pakalbėti. Bet apie tą pramogų, tai jų nėra labai daug tikrai. Aš nesuprantama, kai rašo A sąrašą ir išvardina tam tikras pramogų pasaulio merginas, kurios ten scenoj voliojasi, bet jos nieko neturi apie nieką supratimo, nei apie A sąrašo. Čia labai įdomus momentas, ką jūs kalbate. Jūs sakote, kad kai kurie labai garsų žmonės, kurie, jūs sakote, kad labai kai kurie garsų žmonės, kuriuos mes laikome kaip labai garsiais, jie neverti būti A sąraše iš tikrųjų tame. Aš iš viso nesuprantu Lietuvoje A, B, C, D ir visų šitų sąrašų, todėl kad šitame Legolende pasikartosiu, jokių sąrašų ir negali būti, nes čia tiesiog yra tokia terpė, kurioje mes gyvename ir čia tie sąrašai kartais yra juokingi. Tai aš manau, prezidentūra galbūt ir norėtų turėti ir turėtų A sąrašą, bet vakarėlių tie sąrašai, tai... O pramogų verslo atstovai iš tikrųjų, jie vieni kitus kažkaip vertina pagal tai, kur jie galėtų būti konkurencijos lygi. Į kur kviečia, į kur nepakviečia. Jūs nelygis su kitu pramogų sąrašo atstovu būti. Nu, yra tokių, taip, yra? Taip, taip. Čia truputį kalėjimą primena, kur vierchai su ten kokiais yra, nors kitais nebendrauja. Kartais praeina vakarėlis ir negi, kur aš esu kartais prisidedu prie tų vakarėlių organizavimą ir kartais praeina ir tu gauni, kad ir tame pačiame Facebook'e žinučių, kad asmeninių, kad žodžiu, labai blogai, kad tu ten pakvieti, galite nekviesti, arba jūs išprotėjot, kam tie jums reikalingi ir panašiai, būna kartais toks spaudimas. Ir netgi ir dabar vyksta dėl tam tikrų žmonių, kurie dažnai pasirodo kabutėse elitiniuose vakarėliuose, nes jų nėra praktiškai Lietuvoje tų vakarėlių, aš dar pabrėšiu. Tai tiesiog nori daugelis juos tiesiog išbraukti ir tokį spaudimą kartais daro. Jūs minėjote, kad vis dėlto esate išnaudojamas kai kada ir tas kvietimas į vakarėlius irgi tam tikra prasme. Vienas dalykas jūs pakviesti, kitas dalykas jūs netgi jeigu geras renginys ar ne, malonu būti jame galbūt, bet iš kitos pusės, o kas jums iš to, kad jūs ateinate į tą vakarėlį? Ar kalbatės apie, sakykime, kažkokius atlygius, honorarus, ar tie žmonės, kuriuos mes matome, tikrai blizgių žurnalų viršeliuose, kaip nors prašo atlygio, gal tai būdas irgi verslas yra tam tikra prasme? Nežinau, kas prašo, aš neprašau. Ir ateinu tik iš pagarbos galbūt tam vakarėliui, bet aišku, ta tendencija, jeigu galėtų būti taip, ar yra taip galbūt? Aš manau, tai turėtų būti privaloma. Nes Paris Hilton, pavyzdžiui, kokia nors, jinai ramiai savo prašo ketvirčio milijono dolerių už buvimą kokiam nors vakarėlį kartais, nelabai net svarbu su kuo. Kadangi masteliai skiriasi ir aš tą puikiai pat suprantu, todėl reikalauti kartais 100 litų būtų net savęs žeminimas. Tai tiesiog tu nedarai kol kas dar to, bet iš tiesų tas labai stipriai turėtų, aš manau, išbujoti, kad vakarėlių tie visi lankytojai tam tikri turėtų būti
apmokestinami, jie turėtų gauti štai pinigus. Minėjot apie investiciją laiko prasme ateiti į vakarėlį. Kiek jie trunka arba koks tas yra formatas, kiek ten laiko reikia prabūt, kad mandagus būtum ir kad skaityt laikytų žmonės, kad tikrai atėjot? Aš dažniausiai nereaguoju nei į dress kodus, nei į laiką. Nes aš ateinu ir aš būnu kiek noriu ir ateinu kiek noriu pavėlavęs. Aišku, į tam tikrus vakarėlius tik tai. Jeigu tai yra protokolinis kažkoks, tai kur yra tikrai griežtai laikas, kur yra galbūt spektaklis arba premjera, dar kažkas, tai, tai iš tiesų tu vienai reaguoju. O į kitos klasės tos vakarėlius, kur tik tai bendravimas ir šiaip, kad nusifotografuoti, tai aš man, pavyzdžiui, yra visiškai nesvarbu jokių organizatorių nuomonė arba jokių svečių supratimas, nes aš nusprendžiu pat savo, kaip man rengtis, kaip atrodyti ir kada ateiti arba išeiti. Dar vienas klausimas, iš tikrųjų, juk vakarėliai tai yra, na, ne tik bendravimas, bet ir alkoholio vartojimas. Nebūna taip, kad, pavyzdžiui, jau į vidurį vakarėlio ar į pabaigą kas nors prieina ir sako, man tai padainuokime ten sausio mėnesį gimusius, nu, maždaug iš serijos. Ką ten arba... Ačiū Dievui, nebuvo tokių pasiūlymų, nebent tik tai išgerti taurę šampano, aišku, dažnai būna. Bet nepadauginat, nei jūs, nebūna taip, kad padaugintumėt ir gąstintumėt paskui žmonės. Kažkaip, manau, jau tie laikai praėjo, kaip buvo Sentofijos ir visi padaugindavo. Ir dabar, aišku, kažkaip jau nebeįdomu yra padauginti iš tiesų. Tai tie vakarėliai ką, 10 valandą baigėsi ir žmonės išsiskirsto? Nebūtinai vyksta vakarienės, vyksta kažkokie aptarimai, po to pasisėdėjimai. Tiesiog įprasta, nes tu atėjęs į vakarėlį, tu tikrai daug žmonių pažįsti. Pavyzdžiui, man nėra problemos. Aš, pavyzdžiui, per vakarėlį net nespėjau su visais pabendrauti, nes iš tiesų ateini ir tu kaip į tokį užburtą ratą įkrenti ir, žodžiu, ir to bendravimo tu net nematai, kaip tas laikas praeina. Aišku, kai kurie ateina ir prastovi ir jiems yra nuobodu. Man nenuobodu. Gerai, o jeigu pasižiūrėtume, pavyzdžiui, tai, kas būdavo prieš 5 metus arba dar prieš 15 metų apie sausio mėnesį gimusius, kai dainuodavo. Ar kas nors pasikeitė? Kuo dabar jie yra kitokie, negu kad buvo prieš, pavyzdžiui, 5 metus? Jie yra labiau panašus į vakarietiškus, todėl kad vis tiek daugiau yra stebima, kas vyksta vakaruose, kokios vyksta šventės. Ką tai reiškia panašus į vakarietiškus? Kvietimai, kokie yra gaminami, kokie yra pats kontekstas, idėjos galbūt ar ne, panaudojamos panašios. Jie yra visai kitokie, jie buvo labiau buitiški. O dabar ačiū Dievui, kad tie geresni vakarėliai išaugo iš to buitiškumo, ko reikėtų vengti. Norint, kad ateitų geri žmonės, gera publika, reikia vengti buitiškumo. Labai labai svarbu išeiti iš to buities. Meškų su čigonais. Nežinokite, kartais vakarėlį gali labai supiginti šitie dalykai, ką organizatoriai dažnai padaro, kad jie galvoja, kad publikai bus įdomu kažkokį tai mini ferverkai arba ten kortų traukimas ten rankose ar panašiai, tai tas yra absoliučiai neįdomu. Kartais yra daug įdomiau, kad būtų pristatytas arba būtų vaišinama geru, prabangiu, visame pasaulyje žinomu šampanu. O man tai temos pokalbių. Vis dėlto tai yra svarbu. Jūs sakėte, nėra su kuo pabendrauti, žmonės kartais sukviečiami galbūt su išsilavinimo problemomis. Kas paprastai, apie ką kalbama tokiuose vakarėliuose? Man teko girdėti kai kurioje aplinkoje, pavyzdžiui, 2 žvaigždės blizgių viršelių ir ne šiaip su žvaigždės, su tikrai žmonės su išsilavinimais, jie aptarinėja, kas kurį kokiam žurnalo puslapyje matė. Na, va tokia tema. Ir ten pusvalandį šnekasi. Žinai, aš tave mačiau žurnale tokiam, o aš tave mačiau 3 puslapyje tokiam žurnale. Kas dar be to šneka? Nežinau, čia tokių kalbų negirdėjau, todėl kad jeigu aš kalbėčiau, kur kas mane matė, kadangi aš pats nesuseku jau, kur būnu, tai man tiesiog prie manęs tas nešneka. Taip. Bet kas papuola galbūt vienkartinį pabrėšiu kartą į žurnalą, tam yra svarbu. Nes visgi išsilaikyti ir keletą metų ir būti žurnaluose visgi reikia padirbėti. Nes visiems atrodo, kad tai yra labai menkniekis, bet kad tave įdėtų ištisai, tu būtų įdomus ir tiems žmonėms tu nenusibostum, su kuriais bendrauji vakarėliuose ir tu gražiai atrodytum visada ir atsirastum žurnaluose, vis tiek reikia įdėti darbą. Šiaip sau nededa. Arba įdeda, bet jos yra vienkartinės, kaip ir vienkartinės. Bendravimo temos kokios paprastai vakarėliuose būna?
bendros temos. Mm. Apie gyvenimą. Visi stengiasi vengti kažkokių buitiškumų, vengia tokių temų kažkokių tai šeimyninių, dar kažkokių, nes iš tiesų vakarėlė kalbėti apie savo vaikus arba apie pampersus, jau čia yra baisus dalykas. Nereikėtų apie tai kalbėti. Tiesiog pasišalina kartai žmonės iš tų. Ir po to Andritovas sako, Jezu, kaip jinai neįdomi išniekėjo. Gerai, pasakėt keletą praktiškų patarimų apie ką kalbėti, apie ką nekalbėti. Mes grįšime prie šitos temos iš karto po žinių. Aukšta klasė. Grįžtame į studiją, čia laida Aukšta klasė ir turime aukštos klasės profesionalą. Tikrai pagal pavadinimą tiesiog. Mantą Petruškevičių. Mes pradėjome šiek tiek patarimų paprastiems žmonėms dalinti, tai gal šitą pratęskime temą. Arba gal nereikia tiesiog paprastiems žmonėms dalinti patarimų, aš noriu paklausti, ar yra įmanoma į tuos vakarėlius tiesiog ateit nekviestam? Į kai kuriuos taip, kur yra nekreipiame dėmesio į sąrašus, bet organizatoriai šiaip dažniausiai žino, ką kviečia ir mes esame išprašę ne vieną personą iš vakarėlio. Netgi, kuri mums yra nepriimtina tiesiog ir esame taip ramiai, gražiai prieina ir pasako, nu, ta prasme, ar jūs tikrai gavote kvietimą. Bet būna nevardiniai kvietimai, pavyzdžiui, tokios renginiuose, įvairiuose, kur, sakykime, galima tą pakvietimą padovanoti draugui, draugiai, darbe kolegai, kurie ateis ir staiga, tu lyg ir gavai tau siuntę, bet ten nebūtinai su to kvietimu turi pats eiti, galėti duoti. Tai čia, kaip... Arba siunčiate į įmonę, pavyzdžiui, kviečiame banko atstovą. Ten gerų kokybiškų kvietimų visada būna parašyta, kad kvietimas yra asmeniškai jums ir neperduodamas. Mm. Ir tas dažniausiai dabar yra tiesiog rašoma, pabrėžiama netgi. Tai renginio lygį mažina tai, kad tas kvietimas būna be pavardės, sakykime, ar ne? Tai dažniausiai netgi būna paskambina žmogui ir tiesiog paklausia, ar jeigu jis nedalyvaus, tai kvietimas net tiesiog nepristatomas tada. O jeigu tikrai dalyvaus, arba tikrai svarsto ar dalyvauti, tai tada yra nuvežamas. Arba tiesiog išvyksta, jeigu tai tiesiog jam tada yra nepristatomas ir tada nėra jokių nesusipratimų, nes kartais būna ateina tokių žmonių, kurie nesuprasi, iš kur kvietimą gavo. Tai po to dažniausiai organizatoriai... Na ir ką, prieina prie to žmogaus ir sako, ar turi, prašau parodyti kvietimą, pamiršau namie. Būna netgi taip, kad prie durų neįleidžia, nes būna sąrašai ir sutikrina sąrašus į tuos gerus renginius. Aš, pavyzdžiui, niekada kažkaip ten nepapuoliau prie durų, bet yra žmonių, kurie papuldavo. O kokiu būdu jie papuldavo? Eidavo tiesiog į žulių veidų, gražiai apsirengę tiesiog ir jais. Tiesiog galvodavo, kad tiesiog taip ir jais. Bet... O jums vis laiką, vat, įdomus klausimas, tos, reiškia, na, vis tiek, mūsų šalis nėra tokia didelė, kad ten būtų ypatingai vipas galingas, ar ne, kažkoks, na, ypatingas, pavyzdžiui, naktinis klubus after party, ar ne, vat čia irgi klausimas, kas tai per daiktas yra iš tikrųjų, bet į after party žvaigždės, tos vadinamosios mūsų žvaigždės, jos eina į viešas erdves, į naktinius klubus paprastai. Jūs ten stovite eilėjai, kaip ir visi laukiat, reiškia, kol įleis, ar ten turi pagal atskirą sąrašą įleis. Na, pavyzdžiui, Manto Petruškevičius gimtadienį šventėt pradžioj Stikliuose, sakykime, ar ne, paskui nuėti į kokį nors naktinį klubą. Jūs ten turėjot atskiras durys. Sakykime, ar ne, bendroj salėj sėdėjot aptverti, ar kaip? Bendroj, bet kitoj. Kita zona, ne? Aš nenoriu atrodyti pižoniškai ar dar kažką, nes aš tų dažniausiai dalykų nereikalauju, nes man yra smagiau būti su visa publika. Salėje ir linksmintis, jeigu tai tarkim yra naktinis klubas. Bet yra tokių, kurie taip reikalauja. Man nepatinka, kad užsidaryti kažkur čia sėdėti, ne va čia vipas yra atitverta. Kartais, jeigu tu darai kažkokį gimtadienį, dar kažką tokį kaip after party, gal ir norisi, kad truputėlį būtų atskirta, nes visi mėgsta arba galvoja, kad gali gerti už dyką, bet tu nori tik vaišinti savo svečius. Tai yra toks momentas. O... Nes man teko matyti vaizdų, iš tikrųjų, taip. Kai vienas, čia ne apie man tai aišku, bet vienas žymesnis verslininkas ir jisai taip pat blizgių žurnalų veikėjas, ten, sakykime, tuose pačiuose minėtuose Absento fėjose, buvo užsitvėręs tam tikrą zoną, reiškia, stovėjo du apsauginiai ir ten jo būrelis draugų, ten šventė, ir, bet ko niekada nedaro pats klubas, niekada jis neužsitvėrė jokių zonų, ten užsitvėrė raudoną tokią, reiškia, juostą, vienam gali ir kitam apsauginis, tai ir jie ten šventė gimtadienį nuo viso klubo atskirai. Nu taip, jeigu tai yra brangus gėrimai, tai klubai būtų
tikrai didelis klaustukas, ar tverti, ar netverti, jeigu klientas to pageidauja. Na, tęsiant naktinių klubų temą, taip. Kaip žiūrit į tą face control, kai žmonės, na, vieni yra įleidžiami, kiti neįleidžiami, kiti, na, skundžiasi, kad nežino kriterijų, kodėl ar reikia šito dalyko? Aš manau, kad reikėtų. Iš tiesų, nes fainai būti su gražia, tokia, tikrai tokia smagia kompanija. Tiesiog, kad visas klubas būtų tokių žmonių, stilingų, pasaulietiškų, ne kažkokių, tai, žinai, tokių, aš atsiprašau to žodžio, mužikų ir panašiai. Jeigu jūs rašytumėt instrukciją tam apsauginiui, kuris stovi prie durų, kokius jūs nurodymus duotumėt jam, ko, na, pavyzdžiui, tikrai neįleist? Ar su sportbačiais kokiais nors dažniausiai galima įleist? Dažniausiai apsauga neturėtų reguliuoti face control, todėl, kad turėtų būti arba klubo savininkas, arba žmogus, kuris tuo domisi ir yra iš to pasaulio. Todėl, kad jisai mato, žino... Suprasti ir psichologiją galbūt kitą, kad žmogaus reikia. Kokios vyrauja tendencijas, aš nekalbu apie drabužius. Psichologija ten eilė grūdasi. Man teko kalbėtis vieną kartą su apsauga, su naktinio klubo apsauga. Sakau, kaip jūs atskiriate žmogų, atrodo, jisai stilingai pakankamai viską, bet sako, jis yra neprognozuojamas. O tai kaip jūs žinote, iš kur jūs žinote, aš nežinau, jie sugeba tą nustatyti, akis atmušta, matyti yra, sako, aš to įrodysiu. Ir jis porą žodžių pasakė vienam iš eilėje laukusių žmonių, jis sako, aš jūsų neįleisiu, ir tas dar pradžioje šnekėjo, taip, kodėl, paskui pradėjo jį truputėlį provokuoti, ir jis, būdamas blaivas klientas, kuris norėjo pakliūti, jisai pradėjo nervuotis, draskytis, ten keiksmažodžiais visokiais siūsti ir taip toliau. Sako, matai, įsivaizduok, jisai blaivas, dar neįėjęs, jau jisai taip elgėsi. Jeigu jis ten išgers viduje, tai ką jisai ten gali išdarinėti, išgers? Na, su vyrais, nu, su vyrais, bet kai tu matai, kad prie durų klubo privažiuoja prabangus automobilis, kuris iš išorės yra gražus, viduje gal apipuvęs, ir išlipa toksai bukagalvis, kuris dedasi viskuo, žodžiu, ir nori įeiti į klubą, tai aš, būdamas savininkas, irgi neįleisčiau. Tokių pas mus yra labai daug. Tai čia yra tokia bukagalvių klasė, kurie atvažiuoja su prabangiais automobiliais. Bet jie matyt, kad akimi iš esmės. Pogrindžio, ir kurie teršia aplinką. Na, su vyrais tai paprasta, o tai su merginom, moterim, ką daryti? Apsirengia prabangiais drabužiais ar ne. Moteris būna taip pat labai naglos, vulgarios, ir kartais tokių nereikia, nors į klubą būtent tokias dažniausiai leidžia, todėl kad mūsų vyrų tai klasė tokios patinka. Arba tiems, kurie neva turi laikinai piniginėje pinigų ir kurias gali pavaišinti. Tai tokių yra daug, bet aš dažniausiai tokias ignoruoju, net nematau, nes man tiesiog yra atgrasu. Nedaug laiko liko, jau iki mūsų pabaigos dar vienas man tai klausimas. Vis dėlto jūs užsiminėt apie to mužiką arba taip toliau. Tas, vat, negeras žodis, provincialumas, galbūt taip reikėtų sakyti, iš ko matyti, kokias klaidas daro žmonės, norėdami pakliūti į vakarėlį, sakykim. Nu, ne visi gali būti, aišku, ten, labai gerai išsilavinę vakarėliams, labai geri stilistai, žinantis, sakykim, kaip rengtis, bet vat, kad to provincialumo nedvelgtų žmogaus, nesakytų paprastai tariant, nu, atsiprašom kaimiečių, bet jis kaimietis. Čia ko gero, nuo kokio tu terpės ir priklauso nuo tavo kompanijos ir nuo draugų. Nes iš tiesų, jeigu tu esi, nesvarbu, aišku, ta provincija, čia Panevėžys, Kaunas ar Šiauliai ar dar kažką, visur yra tų tikrai smagių ir fainų žmonių, kuriuos tikrai malonu visada pakviesti. Bet yra ir tokių, kurie pogrindžio, tokie garažiniai, kurių tikrai tu norėtum vengti. Bet iš ko tas matosi, tai net nepasakyčiau, tiesiog iš jų bendravimo, iš jų pasisveikinimo, iš jų stovėsienos, iš jų manierų, va, manieros labai yra svarbu. Ar suprantat, ne visiems reikia įsižergti ir vaikščioti įsižergus. Dėkojame Mantui Petruškevičiui, matosi, kad čia šitų temų labai daug yra, jos aišku būtų galima aptarti after party po šitos laidos, bet jeigu jums bent kažkiek tai padėjo šitie patarimai, mes labai džiaugiamės. Tiesiog nueiti į kokį bet kokį klubą, vat, ir Kaune, ar Šiauliuose, ir pamatys, kas yra tas geras sąrašas ir kas yra prastas. Ačiū, o kitoje aukšta klasė laidoje susitiksime kitą trečiadienį. Ačiū labai. Iki pasimatymo. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.